Davai, sėkmė. Davai. Šaip, smagiai. O finas. 14 pagal ilgį Europoje, pirma Lietuvoje. Kokia tai upė? Nemunas. 1-0. Kokioje gatvėje įsikūrusi Prienų krepšinio arena? Birutis. Ne, Birutis prieš tai. Vytauto. Eik, savo. Ne, man kontraktą buvo parašyti. Birutis, kai važiuoja čia priešais, o tas šitas sekantė kaip... Lietaus gal kokia, ne? Ne, man kažkur mačiau Lietaus tą užrašą. Pramonės kokia gatvė. Kuris miestas yra arčiau Vilniaus? Birštonas ar Prienai? Birštonas. Per kitą pusę važiuoju. Atiu Klaipėdą važiuoju. 2011-2012 metų sezone Prienų komanda debiutavo Europos taurės turnyre, tačiau dėl per mažos arenos negalėjo rungtyniauti Prienuose. Kur namų rungtynės žaidė prieniškiai? Kauno sporto halėje. Ne, aš esu pakęs. Melas, netvarka ir neatsakingumas. Tokius žodžius ištaręs Mindaugas Kupšas vos prasidėjus sezonui paliko vieną komandą. Kokios šalies ekipa tai buvo? Estijos. Austrija. Kiek čia yra? Aš dar turiu šansų išlošti. Yra 4-1 dar tik tai. Visus paėmė ir viskas, laimėjimą. Davai, paimsiu, biškį, protą. Kas šios citatos autorius? Ilgai nesidžiaug pergalę, nesikrimsk dėl pralaimėjimo. Surimtėk, atsitiesk, rytoj tau vėl reikės kovoti. Stonkus gal koks? Kemzūra. Kazlauskas. Bliamo, Kazlauskas. Šeškus. Ne. Gerastas. Grafikas. Kas dar čia liko treneriu? Kurtinaitis. Adomaitis. Sireika. Visus agirdi barininkai. Kokiame mieste vyko pirmoji LKL žvaigždžių diena? Panevėžiai. Kuris europietis pirmasis dalyvavo NBA dėjimų konkurse? Dėjimų? Europietis, ne? Nu, dėlnai. Ibaka? Ne, Rudy Fernandes negali būti. Ne. Rudy Fernandesas? Nu, tai ten tik dalyvauti jau galėjo nebent. Kurio automobilių gamintojo modeliai yra Cayman ir Cayenne? Porsche. Kas Cayman? Cayenne? Kas čia Cayman yra? Pasaulyje tokių žmonių yra 500 milijonų, bet baltosios meškos tokios yra visos. Kokios jos? Kaip jie, blema, tie? Albinosai. Ne. Rūdos. Baltosios meškos rūdos. Tai ką noriu pasakyti, kad meškos kairė rankės visos? Geras. Aš ten kiek nors iš viso atsakiau, ar ne? Pirmo. Ai, du, ne? Garbingoje kovoje sveikinu. Nu, tai žinok, jau jeigu du paėmėjai, tai jau neblogai. Svarbiausia yra nesausu. Sekite Lietuvos krepšinio lygą Facebook'e.